Gerą vakarą. Eteryje metas žinioms. Pradžioje trumpai tai, ką matysite. Prasideda gavėnė, rimties ir susikaupimo metas. Kaziuko mugė mokolų progimnazijoje ir linksmybės ir gausiai nukrauti prekystaliai. Žaidimų sporto mokykloje šiandien karaliavo mažųjų krepšinis. Po šurmulingų užgavėnių kartu su žiema iškeliauja nesutarimai, negerovės ir prasideda gavėnė. Tai 7 savaičių susikaupimo ir rimties metas prieš Velykas. Kuo šis laikotarpis turėtų būti svarbus mums visiems, nuolat skubantiems ir neturintiems laiko susikaupti ir pabūti su savimi. Gavėnė – tai pasiruošimo laikotarpis prieš didžiausią katalikų šventę – Velykas. Dvasininkų teigimu, malda, pasninkas ir išmalda gali padėti prasmingai praleisti šį laiką. Gavėnė – tai susikaupimo ir atgailos laikas, kurio metu tikintieji raginami pažvelgti į Kristaus slėpinį, semtis iš jo jėgų, peržvelgti savo krikščionišką gyvenimą ir atgailos dvasia ruoštis švęsti Kristaus prisikėlimą. Mes visi šiandienai skubam, planuojam kažką tai norim labai daug nuveikti ir iš 24 valandų paroje norėtų dar ištraukti, spausti nors 10 ar 15 minučių, kad galvoji, kad kažką tai dar nuveiksi. Būtent bažnyčia gavėnios metu, šio susikaupimo metu ragina žmogų steptelti ir pamastyti. Visų pirma, tai apmastyti viešpaties Jėzaus tą nuveiktą veiklą mūsų asmeniniam gyvenime, visus tuos padarytus stebuklus, kuriuos girdėjome aprašytus Evangelijos ištraukose, skaitytus jau šiuos 8 eilinio laiko sekmadienius, o gavėnioje pasiruošti ir apmastyti Kristaus kančią, meldžiantis, nepamirštant padaryti gerą darbą tam, kam jo labiausiai reikia. Ir pasninkas akcentuojamas, tas pasninkas tai nėra, kad mes labai dažnai galvojame, kad pasninkas tai yra būtent mėsos nevalgymas. Iš tikrųjų, pasninkas tai gal turėtų būti ir tas, tai, ką tu pasninkaudamas sutaupai, kad tu galėtum pasidalinti su tuo, kas neturi arba turi mažiau negu tu turi. Tai ir yra būtent geras darbas savo artimui. Taigi gavėnioj malda, susikaupimas ir apmąstymas savo kasdienybės. Per skubėjimą stabtelti ir šiek tiek susimastyti, kas ateina ir kas laukia. Amžinojo poilsio išėjo ilgametai Marijampolės dailės mokyklos mokytoja, dailininkė Ona Birutė Gustaitienė. Ji gimė 1946 m. vasario 6 dieną Dambavos kaime Marijampolės rajone. Baigusi Kauno Stepo Žuko taikomosios dailės technikumą, dirbo Kapsuko vaikų namuose, vidurinėse mokyklose. Nuo 1980 iki 2012 metų dirbo Marijampolės dailės mokykloje. Dėstė piešimą, tapybą, grafiką, kompoziciją. 1985 metais baigė Vilniaus dailės institutą, kuriame įgijo vaizduojamosios dailės ir braižybos mokytojos diplomą. Nuo 1980 metų Ona Birutė aktyviai įsitraukė į miesto profesionaliosios dailės gyvenimą, dalyvavo daugelyje miesto dailininkų parodų, buvo dailininkų ir dailės pedagogų klubo Žvilgsnis narė. Savo darbų parodas organizavo įvairiose Marijampolės parodinėse erdvėse. 2001 metais jos portretų parodos surengtos Kanadoje, Bufordo galerijoje ir Lietuvių muziejuje. 2011 vasarą Gustaitienė organizavo plenerą Vasarų ženklai gimtajame Dambavos kaime kartu su Igliškėlių bendruomene. Kartu su mokiniais mokytoja yra padariusi keletą interjero tapybos darbų. Vienas jų Lenkijoje Punsko licėjuje, kitas Marijampolės ligoninės vaikų skyriuje. Nekrologe rašoma,
Daugelis mokinių Oną Birutę Gustaitienę prisimena kaip reiklią mokytoją, gerai išmanančią dėstomus dalykus, nuoširdžiai padedančią mokiniams siekti savo tikslų, visada patariančią ir padedančią. Dailės mokyklai buvo ne tik darbovietė, o jo sąžiningo ir atsakingo gyvenimo dalis. Kolegos ją prisimena kaip veiklę, visuomet rykštančią energiją, pareigingą, kūrybingą, kruopščią mokytoją, kurios rankose darbas tirpte tirpdavo. Nuo 2012 metų pavasario Ona Birutė Gustaitienė sunkiai sirgo. Atsisveikinti su Ona Birute Gustaitienė galima Marijampolėje Vokiečių gatvėje esančiuose laidojimo namuose. Laidotuvės ketvirtadienį 11 valandą. Tradicinė Kaziuko mugė Mokolų progimnazijoje traukė akį spalvingais moksleivių gaminiais ir kvapniais skanėstais. Čia netrūko ir linksmybių. Ir moksleiviai, ir pedagogai, ir tėvai džiaugiasi, kad tokios visus įtraukiančios šventės subūrė bendruomenę, leidžia atsiskleisti kūrybiškumui ir praturtina laisvalaikį. Mokolų progimnazijos bendruomeniai nereikia Vilniaus Kaziukom. Jie savo šventę tradiciškai susikūrė patys. Ir šiemet progimnazijoje šurmuliavo tradicinė Kaziuko mugė, subūrusi visą bendruomenę. Mokolų progimnazijoje yra daug senų gilių tradicijų, kurių ir šiame ir dabartinė mokykla tikrai laikosi. Viena iš jų šiandien yra Kaziuko mugė, o yra dar daugiau. Ir aš noriu padėkoti tėveliams už jų iniciatyvą, mokinių tarybai už jų iniciatyvą, kurių naujų renginių vis atsiranda daugiau, o seni renginiai tampa naujoviškesni. Mūsų progimnazija turi daug labai gilių tradicijų, kuri viena iš jų yra Kaziuko mugė. Kiekvienas metas mūsų mokykla ir mokytojai įdeda labai daug iniciatyvos į šiuos renginius. Ir mes iš tikrųjų labai džiaugiamės, kad turim tokius mokytojus, nes jie labai palaiko ir padeda įgyvendinti kiekvieną mūsų idėją. Šiemetėje Kaziuko mugėje netrūko tradicinių linksmybių ir kaip pridera grožybių, kuriomis prekystaliai buvo gausiai nukrauti. Įvairiai su pakavimais, dailiai papuošti, su pavadinimais gaminiai. Ir vienas iš reikalavimų gaminiams – tai estetinis supakavimas ir būtent savo pačių rankelėmis gamintus prekys. Ruošėm labai daug skanaus maisto, puošėm salę, darėm kaip fotosienas. Mokinomės visokius vieni regali eilėraščius, kiti šoks, bus labai daug pramogų. Ir svarbiausia, aišku, visus tradicinius šokius. Pagrindinis akcentas šios mugės mūsų yra prekyba, dovanojimai, šurmuliavimas. O šių metų išskirtinumas tai, kad kiekviena klasė su klasių vadove pasiruošė po pasirodymą. Tai bus ir šokiai, žaidimai, dainos sutartinės. Vaikai mugiai ruošėsi ir mokykloje, ir namuose. Taip ugdomas bendruomeniškumas ir skatinamas bendravimas bei turiningas laisvalaikis. Ačiū labai ir tėveliams, ir močiutėms, ir senelėms, ir mamytėms, kurie padėjo tuos gaminius gaminti. Nauda yra ir tėveliams be abejo, nes tėveliai būname neretai priversti suvaikėti. Tai yra kartu su pirmokais ir ne tik pirmokais. Sėdėti ir kartu ruoštis tiems renginiams, padėti vaikams pasiruošti renginiams ir tikrai tas yra labai smagu. Šventės ir kiti renginiai visada įtraukia visą bendruomenę, neatsiejami ir moksleivių tėvai. Veiklos visokiausios užklasinės ir kelionės ekskursijos, be abejo, ugdymo procesas tikrai be priekaištų, bet ir užklasinė veikla tikrai labai gausi ir įvairi. Keturis kartu su mokytojomis pirmos klasės ir septintos klasės teko man asmeniškai dalyvauti pravedant kūno kultūros pamokas ledo arenoje vaikams. Tris kartus su pirmokais ir vieną kartą su septintokais. Ne tik tėvelio, bet ir kiekvieno mokytojo, kiekvieno mokinio sėkmė, jos pajutimas atsiranda tada, kai dirbi komandoje, kai tave vienyje bendras tikslas, bendras renginys,
ne tik pamokoje, bet ir pamokinio ugdomojo proceso metu. Aš manau, kad komandinis darbas, bendras tikslas, tai pagrindiniai raktai į mokyklos gyvavimo sėkmę. O ši kaziuko mugė leido pasireikšti vaikų, mokytojų ir tėvų kūrybiškumui, fantazijai ir anot pedagogų davė visapusiškos naudos. Tai geros teigiamos emocijos, kuriomis gyvena šią visą dieną vaikai ir jie tikriausiai net ir rytoj ateis geresnį į mokyklą. Na ir profesinis orientavimas ir tiesiog prekybiniai sugebėjimai. Tiesiog mokomės gyventi per ir kartu maloniai praleisdami laiką. Lopšelio darželio Vaivorykštė organizuojamas savivaldybės iki mokyklinukų krepšinio turnyras kasmet vis populiaresnis. Ir šiemet mažųjų krepšinis persikėlė į didžiąją salę žaidimų sporto mokyklą, kur susirungė 8 įstaigų komandos. Rengiant šį turnyrą siekiama skatinti vaikų aktyvumą ir ugdyti sveiką gyvenseną. Patys mažiausiai savivaldybės krepšininkai išbandė žaidimų sporto mokyklos salę, kur rungėsi ir stipriausios suaugusiųjų komandos. Šį kartą čia vyko Lopšelio darželio Vaivorykštė organizuojamas Marijampolės savivaldybės iki mokyklinių ugdymo įstaigų ir prieš mokyklinių ugdymo grupių krepšinio turnyras Mažųjų krepšinis 2019. Mes propaguojame sveiką gyvenimo būdą, o tame skaičiuje yra ir sportas, ir apimamos visos sporto sritys. Tai ir futboliukas, ir krepšinis, ir aerobika, ir įvairios kitos žaidynės. Turnyras Mažųjų krepšinis organizuojamas jau ne vienerius metus ir kasmet sulaukia vis didesnio populiarumo. Todėl šiemet net 8 komandos iš Marijampolės ir Kalvarijos iki mokyklinio ugdymo įstaigų buvo pakviestos į didžiąją tikrą krepšinio salę, kur aidint sirgalių šūksniams galėjo pasijusti tikrais krepšininkais. Mes jau daugelį metų organizuojame tokius turnyrus ir pastebėjome, kad pradžioje buvo 3-4 komandos, pernai metai savo darželio salėje organizavome ir buvo 5 komandos ir šiemet džiaugiamės, kad išdaugėjo darželiuose komandų žaidžiančių krepšinį ir šiais metais jau yra 8 komandos, kur mes į savo sporto salę netalpiname. Norim žaisti krepšinį, taip, norim sportuoti. Pas mus darželyje vyksta krepšinio treniruotės 2 kartus į savaitę ir atstovavom savo darželį, atvykom. Nu, jeigu nenugalėti, tai gerai praleisti laiką. Labai praleidžia daug smagiai laiko, labai vaikai sportiški, mūsų mėgsta daug aktyviai dalyvauti visose veiklose, tai krepšinis vienas iš mėgstamiausių mūsų veiklų. Labai mėgstame žaisti ir futbolą, mes ir regbį žaidžiam, tai žodžiu, labai mes tokie aktyvūs ir geriausi dabar rungtyniauja. Vaikams sportuoti tikrai patinka. Varžybose dalyvauja noriai, o jei ir pralaimi, sako, nenusimena. Nes man labai patinka. Ką dar sportuoji? Viską. O kaip žaidi krepšinį, kas smagiausia? Žaidimai. Nesusipykstat su draugais? Ne. O jeigu pralaimi varžybas? Tai džiaugiuosi. Man patinka. Tik tai krepšinis patinka, o gal ir futbolas ir dar kas nors? Taip. Viskas tau patinka? Taip. Kas smagiausia, kai žaidi krepšinį? Kas smagiausia? Kova. Kova. O jeigu pralaimi, ar labai nusimeni? Nelabai. Nes labai patinka. O kas labiausiai patinka, kai žaidi krepšinį? Varnytis. O pataikai daug į krepšį įmesti? Taip. O jeigu netyčia pralaimi jūsų komanda? Nieko. Tikrai vaikai džiaugiasi bet kokia sporto šaka, va, bet krepšinį, tai berniukai ypatingai, tai tikrai lygiuojasi į mūsų Lietuvos krepšininkus, į tėvelius savo ir tikrai krepšinis jie mėgiama žaidimas. Anot pedagogių, krepšinis tai ne vien tik žaidimas, o šis turnyras ne vien tik varžybos. Vaikai rungtyniaudami ir sportuoja, ir bendrauja, ir smagiai leidžia laiką, o tuo pačiu skatinamas fizinis aktyvumas, ugdomas sveika gyvensena, mokomasi komandinio darbo. Draugiškumą, komandinį žaidimą mes visada mokomės ir skanduotė, prisistatymą, tai mes tokie kaip šeima, vat ir sakėm, sportas, tai ir sveikata, ir mūsų draugiškumas, ir viskas kartu. Vienybė. Vienybė, sportas, sveikata, draugystė,
testinumas toliau, kad išėję iš darželio būtinai lankytų, sportuotų. Mes tengiamės, kad kartu praleistų laiką, kad vaikai pajaustų judėjimo džiaugsmą, organizuotus tokius žaidimus. Tiesiog, kad vaikai patirtų malonumą, kad būtų vystoma plėtra sportiniai vaikų saviraiškai. Šiame mažųjų krepšinio turnyre pirmąją vietą iškovojo darželio Vaivorykštė komanda. Antri liko darželio Šaltinėlis krepšininkai, treti darželio Rasa sportininkai. Štai tiek informacijos paruošėme šiandieną. Jaukaus vakaro ir iki pasimatymo rytoj. Sudie. Ši žinutė skirta moterims, kurios žino savo vietą. Toms, kurios mano, kad visos taip gyvena. Kad būna ir blogiau. Kad jos to nusipelnė. Toms, kurios šį melą girdėjo taip dažnai, kad tuo patikėjo. Mes žinome, kas vyksta už uždarų durų. Mes žinome, kaip tu jautiesi, kai niekas tavimi netiki. Kai neturi, kam apie tai papasakoti. Nes ir mes ten buvom. Ir mes galime tau padėti. Mes galime padėti viena kitai. Tu gali būti laiminga. Ateik pas mus. Būk viena iš mūsų. moterismoterims.lt Savitarpio pagalbos forumas moterims patyrusiams smurtą. Mezon internetą švenčia neribotą 10 metų gimtadienį. Švesime visą savaitę, tad paskubėk į neriboto gimtadienio fiestą ir tu. Saldžių gimtadienio nuolaidų ieškok Mezon salone ir mezon.lt puslapyje. Išėjai, pamiršai, gal negrįši, o dvasia liko mano širdy. Skausmo lapai dar dažnai ateini. Tavo pirštų lytėjimo mielo laiko Vilnis ilga. Mėlieji, kai norisi tiek daug išsakyti artimam žmogui, apkabinti ir palinkėti, kuo daugiau šilmos, jaukumo, sveikatos, šypsenų ir išgyventi kiekvieną džiugę akimirką kartu, artimuosius galite nustebinti įvairių švenčių progomis, užsakę muzikinį sveikinimą per Marijampolės televiziją. Kurkime šventinę nuotaiką kartu. Net ir superherojų kasdienybė gali būti nuobodi. Su Seagate niekada nenuobodžiausi. Išbandyk Seagate internetą 2 mėnesius nemokamai ir naršyk sparčiausiai Lietuvoje. Seagate – visada kažkas naujo. Išskirtinis Mango – jubilėjinis 20-mečio koncertas Marijampolės kultūros centre kovo 30 dieną 17 valandą. Įspūdingas Mango šou jau kovo 30 dieną Marijampolėje. Bilietus platina Bilietai LT. Užfiksavote įspūdingas atostogų akimirkas, bet negalite jų peržiūrėti? Turite senų vaizdo įrašų, kuriuose įamžinta jums brangi šventė? Marijampolės televizija siūlo jums puikią galimybę vėl atgaivinti galbūt jau pamirštus ar ką tik patirtus malonius įspūdžius. Tik pas mus vaizdajuostės perrašymas į kompaktinę plokštelę už priimtiniausią kainą. Niujorkas, Milanas, Viena, Maskva, Kaunas, Zarasai. Jau daugiau kaip 20 metų vis pabyra ant penklinės juodų natų frazės, įspūdingi pasažai. Maestro Vilhelmas Čepinskis kartu su savo bičiuliais Mindaugu Bačkumi, Vaida Genytė, Viktorija Čepinskienė ir Eglė Andrejevaitė atvyksta padovanoti jums, mėly klausytojai, įstabų savo kūrybos vakarą.
Koncertas įvyks balandžio 5 dieną Marijampolės kultūros centre. Bilietus platina Bilietai LT. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis numatoma debesuota, vėjas pietryčių krypties 50 m per sekundę, naktį termometras rodys apie nulį. Ryto diena numatoma taip pat debesuota, vėjas pietų krypties 6-14 m per sekundę, dieną oras sušils iki 8 laipsnių.